Labas vakaras. Eteryje žinios, kurias paruošė Init naujienų tarnyba. Kviečiame žiūrėti. Pranckietis geruoju nesitrauks, Karbauskis ilgiau jo nepakęs. Ar tai reiškia, kad valdančios daugumos nebus? Tuo metu kitos politinės jėgos nesnaudžia ir telkia pajėgas naujiems Seimo rinkimams. O geroji žinia, kad už 17 milijonų eurų pagaliau bus rekonstruojamas Vilniaus oro uosto peronas. Ir vėl pakibo ant plauko taip ilgai lipdyta valdančioji koalicija. Mat Viktoras Pranckietis nieku gyvu neketina trauktis iš Seimo pirmininko pareigų ir užleisti jas Gediminui Kirkilui, nepaisydamas net grėsiančio balsavimo dėl nepasitikėjimo. Ramūno Karbauskio ir jo į Seimo vadovo kėdę faktiškai pasodinto Viktoro Pranckiečio dvikova pasiekė apogėjų. Ne vienas neketina nusileisti. Tai yra ne mano sprendimas. Mano sprendimo jokio nėra, kadangi aš esu išrinktas Lietuvos Respublikos Seime. Ir aš paklūstu Lietuvos Respublikos įstatymams, o ne Karbauskio įsakymams. Tai yra senoviškas nomenklatūrinis veikimas, kada vienas partijos vadas sako kitam, kad tu turi trauktis dėl to, kad aš dabar čia įdėsiu kitą, nes kitą labiau myliu. Aš manau, kad žmogus prarandantis valdžią arba įtaką iš baimės daro desperatiškus veiksmus. Po vakar vykusio Lietuvos socialdemokratų darbo partijos prezidiumo posėdžio jos vadovas Gediminas Kirkilas ir valstiečių lyderis Ramūnas Karbauskis pranešė, kad kitą antradienį planuojama balsuoti dėl Pranckiečio atstatydinimo iš Seimo pirmininko pareigų, jeigu jis pats iki to laiko nepasitrauks. Be to politikai pareiškė, kad jeigu Seimo pirmininkas nebus atleistas, jau rytoj planuojama pasirašyti koalicijos sutartis negalios. Premjeras Saulius Skvernelis šį ryt paragino pamiršti asmeniškumus ir nekalbėti ultimatumais. O pats Pranckietis tai vertina kaip šantažą. Vertinu paprastai kaip šantažą. Tai yra šantažas, kur visiškai nevaidinantis rolės ir nedalyvaujantis derybose žmogus bandomas padaryti atsakingu už kažkokias tai naujas senas derybas. Prisiminkime, kokia buvo koalicija prieš tai, ji buvo tokia pati ir dabar išardyta, kuriama nauja, vėl tokia pati. Tai yra farsas. Pagal koalicijos derybininkų susitarimą Seimo vadovo pareigos turėtų tekti socialdarbiečiams. Pagal Seimo statutą atleisti Seimo pirmininką iš pareigų paskelbus jam nepasitikėjimą galima tik tuomet, kai per slaptą balsavimą už tai balsuoja ne mažiau kaip pusė, tai yra ne mažiau kaip 71 parlamentaras. Abi konfliktuojančios pusės turi vilčių, kad jiems pavyks. Nebejoju. Manau, kad Lietuvos žmonių pasisakymai šiuo klausimu ir Seimo narių blaivus protas nugalės. Po prezidento rinkimų valstiečiai ėmėsi iš naujo formuoti valdančiąją daugumą. Jeigu valstiečiai, socialdarbiečiai, tvarkiečiai ir Lietuvos Lenkų rinkimų akcija Krikščioniškų šeimų sąjunga sutartų dėl koalicijos, jis Seime turėtų 76 balsus. O kol šiuo metu valdžioje esantieji skęsta rietenos ir grumėsi postų karuose, pamiršę dėl ko buvo išrinkti, telkiamos naujos politinės pajėgos naujiems Seimo rinkimams. Viena iš tokių Arvido Juozaičio vadovaujama sambūris Lietuva yra čia. Arvidas Juozaitis toliau telkia bendraminčius Lietuva yra čia, atviras naujo tipo politinis susivienijimas, ketinantis dalyvauti 2020 Seimo rinkimuose. Iš 7 narių jau suformuota sambūrio valdyba ir išrinktas pirmininkas. Nesu aš didelis politikos entuziastas, nemėgstu šitų vandenų, bet kad mums laiko nedaug lygia, aš manau, kad dabar, kai Lietuva yra sparčiausiai mažėjanti, valstybė pasaulyje, dabar jau duomenys rinktinių tautų yra pateikti, kad tokio mažėjimo valstybės gyventojų skaičiaus nėra niekur, tik Lietuvoje. Tai kažkas neįtikėtina, čia yra kosminė katastrofa vyksta ir mes nebeturim ne 100 metų. Todėl, ko gero, mūsų dar kartą yra lemta kažką padaryti, kad sustabdytume šitą. Ir nebegalima ideologiškai skirstyti, todėl mes vadinam pavadinimas mūsų, yra Lietuva čia, ir Lietuva yra čia, tai yra neideologiškas, jis daugiau sąjūdinis, sąjūdžio laikus primena. Ir mes manom, kad atsitiks taip, ko dabar nėra dar atsitikę, išskyrus gal Lenkijoje solidarumas turi tą socialinę bazę, ant kurios pakyla partija arba partinis darinys. Tai mes socialinę bazę išsaugosim, asociaciją. Daug jaunimo ir profesinių sąjungų, net kurie nebus politinės dalies veikiai,
o ant jo politinis judėjimas, kuris susiformuos rudenį. Tuo metu, kai kitos partijos skaidosi ir byra, nes jų lyderiai masto ir elgesi it kunigaikštukai viduramžiais, Arvydo Juozaičio vadovaujamas judėjimas priešingai užsimojo telkti visus po savo vėliavą. Ir turiu pradžiuginti, kad be mūsų vyksta susitarimai tarp kelių partijų. Tautininkai, Centro partija ir Tėvynių jauna Lietuviai, mažesnių partijų kol kas nėra. Ir laukiam dar kelių partijų prisijungimo, kai vyks jų susitarimai. Tai tada štai šitas junginys, kuris uždės kepurį, arba mes sakom skėtinį organizaciją, bet jinai bus politinė. Ir įsivaizduokit, gal Lietuvai pirmą kartą šiam amžiui sumažės kokiam 3-4, o gal net 5 partijom, atsiras viena. Šiuo metu bendraminčių pajėgos telkiamos regionuose. Atsakinguoju sekretoriumi, o realiai dešiniaja lyč vadovo ranka tapo žinomas politikas iš Jurbarko Saulius Lapėnas, teigiantis, kad partijoms mūsų šalyje visų pirma stinga sąžinės ir atsakomybės. Jeigu Lietuvoje šiuo metu biudžeto pajamos yra formuojamos 2/3 pajamų formuojam nuo savo vartojimo, sumokėdami PVM ir įvairiausius akcizus, tai to šalis, kurios rūpinasi savo šalies ekonomikos vystymo, savo piliečių gerovę, kaip taisyklė, 2/3 pajamų formuoja nuo priaugančio, plačiaja to žodžio prasme, verslo. Tai yra 2 skirtingi dalykai. Ir kol šito nesupras valstiečiai ar bet kuri kita partija galinti formuoti valdančią daugumą, aš manau, pokyčių mes taip ir nesulauksime. Ir galimybė atšaukti pasitikėjimo nepateisinusius politikus. Vien ta galimybė daugeliui sugražintų tikėjimą, kad paprastų žmonių nuomonė ir reikalavimai turi prasmę. Kuri partija šitą dalyką deklaravo, pasakykit jūs man. Pasak Juozaičio, jo telkiamos naujosios politinės jėgos jungtinis suvažiavimas turėtų įvykti ankstyvą rudenį. Šiemet gegužę Juozaitis dalyvavo Lietuvos Respublikos prezidento rinkimuose ir sulaukė didelio gyventojų palaikymo. Tarp 9 šio posto siekusių kandidatų buvo 5. Už jį balsus atidavė bemaž 67 tūkstančiai rinkėjų. Birštono kurorte kuriasi išskirtiniai turizmo traukos objektai. Tarp jų yra analogų Lietuvoje neturintis Instagramo viešbutis ir spa vadinamai Y arba tūkstantmečio kartai. Kurortas rūpinasi ne tik poilsiautojais, bet ir jų augintiniais. Naujame 4-kojų viešbutyje teikiamos masažo ir vandens procedūros gyvūnams. Nauji objektai ir paslaugos nesiliauja stebinti į Birštoną atvykstančių svečių, o verslininkams šis kurortas tampa puikia vieta įgyvendinti verslo idėjas, net ir pačias drąsiausias. Dar šią vasarą Birštone planuojama po rekonstrukcijos atidaryti koncepciją pakeitusi viešbutį ir spa tūkstantmečio kartai, atsižvelgianti tai, kad šie žmonės daug laiko praleidžia internete ir dievina virtualų bendravimą. Tai bus instagraminis viešbutis žmonėm, kurie atvyks į viešbutį ir norės pasakyti savo istorijas ar potyrius, kuriuos jie patirstame viešbutyje. Ir mes jų tas istorijas ar nuotraukas talpinsime savo tinklalapyje. Šiame viešbutyje ir spa svečiams bus siūlomos individualizuotos paslaugos, kadangi būtent tokį privačiais poreikiais grįsta modelį mėgsta rinktis vadinamieji millennialsai, kurie tikrovėje gali būti nedrasus ir užsisklendę. Svečiai turės galimybę žinoti realiu laiku, pavyzdžiui, kiek tuo metu yra žmonių baseine. Mūsų žiniomis, kaip ir tokio koncepto, kokį mes norime išvystyti, kaip ir nėra, kad būtent būtų skirtas millennium kartai viešbutis ir spa. Taip, bandysim būti pirmieji bent jau Lietuvoje ar po Baltiją. Birštonas siekia tapti draugišku augintiniams kurortu. Šia linkme kurortui bus lengviau eiti, nes iš užsienio sugrįžusi moteris čia nusprendė įgyvendinti savo verslo idėją. Gyvenu Airijoje, daug metų dirbu šunų kirpykloj. Ir nusprendžiau pratęsti tai. Birštone yra kirpyklos, pilna šunų, pilna turistų. Įsirengiau saloną, įsirengiau su gera įranga, su stalais, su fenais, su viskuo. Ir plečiamės, darom remontus ir priminėsim šunelius nakviniai kelių valandų priežiūrai, keliom dienom. Šunelis gyvena namų sąlygom, ne boksuose, ne narvuose, o ant sofos.
su mano dviem šunim. Atsinaujinantis kurortas nemažina tempo. Kasmet sulaukia vis daugiau užsienio turistų, čia mielai lankosi ir mūsų tautiečiai. Gražėsim, tvarkysimės, o tos vizijos mes nekeičiam. Ir jinai tikrai yra ilgalaikė. Mes esam sveikatos kurortas, mes esam poilsio kurortas. Todėl turizmas ir išliks pagrindinė ta mūsų plėtros šaka. Pernai kurortą aplankė 146 tūkstančiai svečių. Šįmet prognozuojama, jog čia apsilankys apie 25% daugiau turistų. Nors jau net sunku tuo patikėti, bet gal po poros metų nebebus taip gėda dėl to, kaip apgailėtinai atrodo pagrindiniai mūsų šalies oro vartai Vilniuje. Mat investavus daugiau kaip 17 milijonų eurų, kitą metą žadama pradėti Vilniaus oro uosto orlaivių perono šiaurinės dalies rekonstrukciją. Perono statybos kaina 12 milijonų eurų nekinta ir yra tokia, kaip buvo skelta anksčiau. Tačiau dabar paaiškėjo, kad investicijų reikės daugiau, mat teks optimizuoti ir esamą peroną, prijungti jį prie naujojo priestato. Todėl iš viso ketinama investuoti daugiau kaip 17 milijonų eurų. Pasak Lietuvos oro uostų, perono rangos konkursą numatoma skelbti rudenį, darbus tikimasi pradėti kitą metą pavasarį, o baigti 2021 pabaigoje. Teigiama, kad pokyčiai būtini, nes didesni orlaiviai, kurių vis dažniau sulaukiame Vilniuje, kelia rimtus iššūkius juos integruojant į esamą infrastruktūrą. Po rekonstrukcijos orlaivių vietos bus toliau nuo namų, bus išplėsta perono šiaurės rytų dalis 7 hektarų plote įrengiant naują dangą. Dabar šioje teritorijoje plyti pieva. Iš viso planuojama sukurti 5 papildomas orlaivių vietas. Techninis rekonstrukcijos projektas buvo parengtas dar 2011-aisiais. Tuomet už maždaug 10 milijonų eurų ketinta atnaujinti peroną. Deja, iki šiol jis neįgyvendintas. Pamiršai, kad esi baustas už kelių eismo taisyklių pažeidimus? Neatsimeni, kad buvai fiksuotas viršijęs greitį? Ne bėda. Kaune vykstančioje akcijoje Švarus vairuotojas jums bus atsakyta į visus klausimus. O paaiškėjus, kad esate švarus, dar gausite ir dovanų. Kai kurie atvažiavusiai iš ties buvo pamiršę, buvę bausti už nusižengimus. Jeigu tai nebuvo avarija, kurios kaltininkas buvote jūs ir pažeidimas jau nebegalioja, galite drąsiai sakyti aš švarus vairuotojas. Dabar visi žinos, kad esate švarus vairuotojas ir nedarot pažeidimų. Ačiū. Prašau. Keletą metų švarus jau, o prieš tai buvo visko, jeigu mašina, kaip pasakyt, amžius jaunas, mašina galinga, klevo lapą dėtis nesinori, tai buvo tų pažeidimų ir už greitį, ir už liganišką, nu, už viską buvo pradžioj. O dabar jau keletą metų, kaip ir viskas tvarkinga, švaru, gražu. Stengiuosi visą laiką būti tvarkingas, visą laiką vairuoti pagal kelių eismo taisyklės. Ar atvažiavau pasitikrint ir iš tikrųjų švarus esu. Ar įpareigoja tas lipdukas, tas įvertinimas, kad esi švarus? Įpareigoja toliau neprasižengti ir vairuoti tvarkingai. Buvo ir tokių, kuriuos klijuoti lipduką švarus vairuotojas reikėjo įkalbinėti. Nieks nematys, ten jūs kad švarus esate, nu. Tai čia tėvo mašina. Tai padarom, tai tėtis bus švarus, tada bent jau žinos, kad... Va, klausyk, nu, dabar į pinedinę įsidėjo, nu. Aš norėjau ant savo užsiklijuoti. Tai kam atvažiavot su tėčia? Taip gavus. Čia šiandien tikrai susirinko įvairus kontingentas ir ne vien tik, kad BMW važiavo tikrai daug visokių modelių automobilių, tiek vyresnių ir moteris, jaunimas, vyrai, tiesiog vyresni, jaunesni, visokie buvo tikrai. Koks 10%, sakyčiau, buvo tokių, kur tikėjosi, kad jau jie kaip ir nebausti, bet pasirodo, dar galioja kažkokie tai pažeidimai. Kokie tie pažeidimai jiems galioja? O teisų praradimas? Ne, tokių nebuvo, buvo parkavimo, greičio viršijimo atvejai, va tokie buvo. Akcijos švarus vairuotojas jau trečius metus organizuojamos visose didžiausiose Lietuvos miestuose – Vilniuje, Kaune ir Klaipėdoje. Tiek norėjome jums parodyti šį vakarą. Eterė informacija apie rydienos orus. Gražaus vakaro. Šiąnakt lietus, vakariniuose rajonuose vietomis smarkus, gūsingas vėjas, temperatūra 9-14 laipsnių. Diena debesuota su pragiedruliais, protarpiais lietus vietomis perkūnyje. Vėjas vakarų šiaurės vakarų 8-13, daug kur gūsiai 15-20 m/s. Temperatūra 14-19 laipsnių.